Va. Aš esu Darius ir pasakosiu apie... Aš esu Urašas. Nosinę. Ir tašku. Jo, tai va, tai aš papasakosiu labai sudėtingą projektą, kaip pirkau routerį eBay'e. Va, tai va, eBay'us, spaudžiau buy ir pirkau routerį. Nu, bet istorija čia nesibaigia. Iš tikrųjų, routeris, matot, labai nebrangus yra. Tai labai patogu jį turėti po ranka, nu, kokią 10. Ir kai kur nors reikia, kokiam nors keistam dalykui, tai tiesiog jį dėti ir jis būna. Ir daro dalykus ir yra mažas. Galiu pas jūs per rankas va, apčiupinėti. Va, ir jisai neseniai jį ištiko tokia problema, kad OpenVRT, nu, kurį reikia susinstaliuoti į routerį, norint, kad jis būtų naudingas apskritai, naujos versijos nebetelpa į jį, nes pas jį yra tik tai 4 megai flešo. Ne? Tai va, žodžiu, netelpa. Tai kažkaip tai, žinai, nu, va, norėtųsi, kad vis dar veiktų dalykas, nes vis dar nusipirk galima, dalykas va, nebrangus. Sekantis dalykas galbūt kainuoja virš 20 žalių, ką galima nusipirkti be, kaip sakyt, kad veiktų iš karto, nekišant nagų. Tai va, tai čia jau daugiau nei 2 gubai brangiau. A? Ne, bet OpenVRT gali susinstaliuoti. Nereikia, nereikia perlituoti nieko anksčiau. Jo, tai dabar jų nėra. Dabar jie po 30 kainuoja. Tai va. Tai va, aš, man irgi gaila. Tai va, tai žodžiu netelpa. O šiaip viskas būtų neblogai, va. 3 MHz procesas, viskas ten zaibys, USB-C yra. Galima ten pasijungti kokį printerį ar šiaip kokį daiktą į tą USB ir padaryti Wi-Fi-niu. Va, ir šiaip va, mažas routeris galima į device'ą įmontuoti. Aš juos va, paskutinį kartėjau į šitų lipdukų printerius. Ten apačioje elektronikos stalo stovi vienas, tai tiesiog į printerį jį įdėjau, USB pajungiau ir Wi-Fi-nis printeris. Dan. Net elektros paėmiau ten iš vidaus ir... Ir nereikia nieko daryti. Tai va, tai yra problema tokia. Bet yra sprendimų. Va, tam AliExpress'e yra flešo čipai. Va, čia kainuoja po kokio 5 centų vienas. Ir jie yra šenais 16 MB. Tai va, tai galima nusipirkti 16 MB čipą, įsidėti ir vietos sočiai. Va, tai aš tų ir užsisakiau dalykų. Va, tai flešo čipas. Čia, kad tu scale būtų. Jo. Jo, tai va, čia tie maišelė čipai yra. Tai flešo čipas iš pradžių ateina tuščias. Ir kadangi routeris neturi jokio ten bioso ar panašaus dalyko, kad galėtum ten kažką įkišti ir kažką suinstaliuoti jį. Tai jeigu nori, kad kas nors užsikrautų routeryje, reikia, kad tai jau būtų flešiai įrašyta. Tai va, tai čia nais vyksta bandomasis rašymas į flešą. Atkreipkit dėmesį, čia labai svarbu yra prispaudimo stiprumas, kuris... Jo, čia labai, žinai, svarbu, žinai. Čipas yra labai jautrus ir mėgsta prisilietimą žmogaus. Ta prasme, kai pirštais laikai suspaudęs, tai visada veikia. Bet problema, kad įrašymas tai trunka 40 minučių. Va, tai nėra labai optimalu. Bet galima va čia nureguliuoti su klientu ir ten pasukant vėlutę. Galima, žinai, jį apgauti, kad čia jį, žinai, švelniai spaudžia mėsos gabalai. Dar nepamiršk, kad kardonas yra papračiai. Du sluoksniai. A, nu jo, čia, kad išlyg, kad minkšta. Jo, toks piršto imitacija. Tai va, tai čia nais toksai buvo pirmieji testai.
Tada aš jau čia šiek tiek, nu, Aivaras padarė visą darbą ten su įrašinėjimu, paruošė imidžą, žinai, aš galvoju, nu, jau namuose įsirašysiu savo, susidūriau su ta pačia problema, žinai, klempą uždedu, nieks neveikia, kol pirštuose laikau, tai tol gerai, bet kažkaip tai, paskausta, žinai, pirštus ir tada biškį paleidė ir tada koruptintas flešas ir tada iš naujo reikia pradėjo. Tai va, tai čia mano piršto imitacija, čia tokia minkšta guminė pagalvėlė. Ir uždedi ją ir čipas jaučiasi tarsi prispaustas pirštu ir nieko net neįtarė ir leidžia įsirašyti. Va, tai čia vis dar lietai rašėm. Va, ir paskui aš jau čia po kiek laiko nusipirkau iš tikrųjų tam skirtą daiktą. Už porą baksų ten šalia kverso, kol atėjo ten viską. Tai čia irgi, kaip matot, labai tas prisilietimas žmogiškas svarbus. Bet jau su šitu daiktu įsirašo per kokią minutę. Va, tai prisirašėm daug čipų. Va, dabar čia yra routerio vidus. Ir čia yra senas čipas. Tai čia matosi, va, 25, tai čia flešo tipas. O po Q raidės 32, tai čia kiek megabitų jame yra talpa. Tai čia yra 4 megabaitų flešas. Tai va, tai jį aš paėmiau, išlitavau. Nu, paskui aš ten biškį dar pavaliau, nebuvo taip viskas baisu, kai žiūrėjau. Jūsą vardu. Jo, geras, ne? Tavo mokykla. Tai va, ir įsabačinau ten tą geresnį, va, matosi 128. Tai čia jau 16 megų. Čia, jeigu kas su programingu nesusidūrė, tai iš 8 tiesiog padalinti. Nu, čia megabitai. Nu, taip. Jo, ir būna baitai. Mums tai baitai įdomu dažniausiai, bet va. Tai va, ir visai prisilitavo ten visi bairiai. Pataisyti su lituokliu reikėjo gal tik 3 kartus ir pradėjo veikti. Va. Va, čia jau užsikrovęs VRT, va, matosi detektinę flešą. Sako, kad jo, 16 megabaitų ir iš tikrųjų yra vietos. Pele, kiek vietos, 11 megabaitų laisvų čia. Instalink ir instalink dalykus. Tai va. Ir taip pasidaro, va visai naudojamas routeris. Ir nebrangus. Ne, reiškia, kad prie jo modemas per USB visom gerai. Jo, kad į USB portą gali įkišti modemą USB. Leidžia tau. Čia kiniečių marketingas. Jo, jo. Jo, jo, tai taip. Nu jo, yra Wi-Fi, vienas Ethernet'o portas ir vienas USB'as. Iš tikrųjų, dar būtų įdomu jo vidus pasižiūrėti, gal netyčiai yra ir switch'as su portų pinais dar paliktais, bet neišvestais į paviršių. Nes aš labai kažkaip abejočiau, kad tiesiog vienas portas būtų ant routerio. Nu, bet galima ten šiaip įdomesnių dalykų prisigalvoti su papildomą įrangą pasijūtus šalia. Nėra labai didelė tragedija. Ne, nu čia. Sport prisilietimų, kad ten ne, iš esmės ten darys. Ne, ten matai kaip yra su tuo prisilietimu, kad ir yra plokštė, nu, vienoj plokštumoj visi kontaktai, ir yra čipas. Ir jeigu tu jį prispaudi kietai, tai bet koks kietas spaudimas šiek tiek pabaigoj paleidžia. Ir tuo prasme, tu prispaudi, tie kojelės atlinksta ir tada tu biškį paleidi ir kuri nors nekontaktuoja ir jau done. O kai su minkštu darai, tai tu, žinai, jau, kaip su guma prispaudi ir jeigu čiučiut atleidi, tai, nu, ta guma tau neleidžia tam čipui vis tiek paėt. Tai jis ten ir lieka maždaug kontakte pakankamai. Jo, nu, aš jau turėjau, nusipirkau, va, kaip rodžiau 5, tai aš ten nenorėjau jo kiekvieno lituotką suprogramuoti, tai aš galvoju, nu, tiesiog, nu, prispaudžiu, žinai, suprogramuoju ir jau tada į routerį lituoju. Tai tada, jo, ten tiesiog ant PCB, žinai, uždedi į tinkamą vietą ir prispaudi. Va.
jo, jo. Tai, va, tai, tai, tai padėjo šitas. O benchmarkinat jos, kiek ten jos buvo? Matai, su routeriais ir flešais, va čia nais, jeigu atkreiptumėm dėmesį, čia gal nelabai matosi, bet va, jeigu atkreiptumėm dėmesį, tai yra overlay FS'as ir yra TMP FS'as, 13 megų. Tai visos, kaip sakyt, kai konfigūruoji kažką, tai viskas rašosi į overlayų. Overlayus yra realus flešas, į flešą įsirašo. Bet flešo įrašymų kiekis ribotas yra. Va, tai tu į flešą nori rašyti kiek įmanoma mažiau. O visi ten logai kokie nors ten ir panašus dalykai, kurių nebūtina išsaugot po rebūto, visi jie eina į TMP FS'ą ir jie ten laikinai būna. Ir kai tu naudoji day-to-day routerį ir ten jį rebūtini ir susikrauna ir tau internetą duoda ir tu ten grafikiukus matai ir viską, tai čia nebūna nei vieno įrašymo į flešą. Va. Principe į flešą jisai rašosi tik tada, kai tu jį suinstalini arba kai tu jį konfigini kažką tai. Tai į jo čia nėra labai svarbu. O šitas OpenVRT, jo supportas out of the box yra teko? Ne, tai vat čia nais, matai, kadangi į šitą routerį jau defaultiškai netelpa OpenVRT, tai imidžo su didesniu nėra. Nėra imidžo ir su 4 megais, nes jau netelpa. Ir nėra imidžo su didesnėm talpom, nes tiesiog tokių negamina. Tai, bet yra, kaip sakyt, yra sources ir viskas ten kompailinas. Tiesiog, kaip sakyt, nėra binario, nes nėra pointo. Jo, jo, jo. Jis būna dažnai, kad tas pats CPU naudojamas per ne vieną routerį, tai ten tik daugiau konfigūracijos klausimas būna specifiniam routeriui, o užpečiantas CPU jau būna nuo šeimos. Tai tas yra tik tai tiek, kad jo reikia išsibildui pramonį. Jo, tai čia va, šitoj fotkai kaip tik Aivaras kompailina ir bando įrašinėti, nes reikėjo susikompailinti patiems ir reikėjo nusirodyti, kad flešas kokio dydžio bus. Šiaip dar iš tikrųjų toks prie to pačio klausimo, tai šiaip yra OpenVRT nepilnas kompiliavimo packages, jis ten vadinasi build root ar build package, man atrodo. Ir jisai skirtas ten tiesiog daugiau varnelėms susižymėti, ko tu nori, kokią architektūrą pas tave ir grinai, o jisai imasi iš blogų padaryti, jau surenka tau vieną imidžą, tai reiktų dar tą iš tikrųjų pasibandyti, gal tada išeitų be pačio jau kompiliavimo pačios architektūros, ar tiesiog sulipinti binerį iš tų blokų. Bet šito dar nebandžiau asmeniškai, bet gali būti, kad net ir taip pareis, tai tada to imidžio bildinimas tam kelių minučių klausimą palieka. Tai va. Dar? Jo, čionai su PIC-kitu, tai tiesiog softvariškai bitbangini ir emuliuoji SPI. O jau su šitu jau normaliu daiktu, tai jis ten jau hardvariškai daro dalykus, tu jam tiesiog share data ir jisai jau rašo daug greičiau. Nu, 40 minučių šiaip yra daug. Man nenorisi 39 minutės, žinai, o vai, jo, jo. Tas yra baisiausia. Jo. Pirmas 5 nieko, po to, ko toliau, to priešiūrės labiau kyla ant rankos. Rankos prekaituoja, ta keliai užsitrumpina. Va, plus, kadangi, įmanoma, akivaizdu, mažiau nei per minutę įrašytai. Greičiausiai įmanoma ir greičiau būtų, bet kaip sakyt.
Priklauso nuo hardvaro, kiek jis yra. Su šitais Edmondo čipais yra, kad defaultiškai SPI'us yra vieno čianelio, o kai tu ten įeini tam tikrus maltus, jisai keturių čianelių pasidaro komunikaciją su juo. Tai jo, pirmą reikia į tą maudą nuėti, tada realiai yra re-wirintis pinus, ir tada tai jau gali pilną maudą. Panašiai kaip SD kortelės, iš tikrųjų irgi yra simple SPI maudas, bet jeigu nori pilną, tai tada susikomunikuoja apie tai. Ok, daugiau klausimų ne? Taip. Buvau, turiu. Matai, galbūt veiktų, jeigu jis būtų įlituotas, bet kai jis yra neįlituotas ir tu jį bandai suspausti, užlenkia visas kojas į vidų. Ir čia nėra gerai. Yra sokia, tai visokiam tokiam šipam, bet jų kainas nėra logikos. Yra kinovo šipas, jo kainas nėra daug. Čia, va, writeris už 2 baksus ir čipas už 5 centų ir routeris už 7 baksus. Tai. Ir laiko savaitę. Ne, šiaip tai ne. Kompiliuota. Nu, ta prasme, šitas R&D visada užtrunka ilgai, bet nu, dabar... Jo, tai... Tai dar jūs turi idėją, kad reikia paleisti idėjų, kas nors nupirks ir tada sakyti OpenVRT, žiūrėkit, yra, supportina, darykit, matot. Nu, kompailinkit, tengi jums tik, žinai, pačekint, kad reikia ir šito imidžo. Va, įrodymas būna tokių. Ne, tai čia nesmė, kad su flešu. Flešo nesmė, čia didžiausia problema, kad nėra ready image'o. Nu, per VT. Nu, tai jo, ten visokių yra, pas kai kuriuos yra ubūtas. Tai prisitelnetini prie augūto ir sukiši. Pas kai kuriuos veikia per, nu, upgrade'ą tiesiog, tipo kaip originalaus upgrade'ą. Aš nekompiliavau. Praeitoj versijoj, tai kai dar tilpo, tai lieka maždaug 200 kilobaitų. Tai jau su 200 kilobaitų laisvų nelabai ką ten gali veikti. Tai vat, tai jau ir taip, kaip sakyti, jau ir taip su juo buvo sunku, nes labai mažai vietos. O dabar, kai įdedi šitą flešą 16, tai ten ir vietos belekiek ir daugiau galimybių atsiranda. Ten gali ir visą USB reikalų susidėti. Nu, nereikia taip toli.